Sveiki. Šiandieną darbo pokalbėje kandidatas į prezidentus, darbo partijos pirmininkas Andrius Mazuronis. Sveiki. Sveiki, gyvi. Pone Mazuroni, įsivaizduokime, kad jūs šiandieną atėjote kalbėtis dėl darbo. Va, tokiame formate mes pabandysim su jumis pasikalbėti. Tauta kaip darbdavys įdarbina jūs kaip potencialų kandidatą į tautos vadovo poziciją. Ir štai yra vienas niuansas, vienas klausimas, kuris turbūt kirbėtų visiems, kurie jūs prieiminėtų į darbą. Tai yra ta organizacija, kurią jūs atstovaujate ir su kuria kandidatuojate. Negali turbūt atsieti, ar ne? Žinoma, ne. Ir ten, kaip jūs sakėt, pats š, nuo vieno š į kitą š. Tai kaip dabar jumis patikėti ir pasitikėti, kai už jūsų nugaros yra tiek tai, š? Tai žiūrėkit, Daiva, patikėti ir pasitikėti reikia todėl turbūt, kad suvokti, kad žmogus, kuris kandidatuoja nuo tos organizacijos, blaiviai vertina situaciją ir labai aiškiai suvokia, kokioje mes situacijoje esam ir ką mes šiandien turim. Ir su kuo tai yra susiję. Ir ne tik blaiviai suvokti savo, bet visų pirma blaiviai ir pakankamai realiai įvertinti ir pateikti tą informaciją kitiem. Tai akivaizdu, kad ta situacija, apie kurią jūs kalbate, tikrai nėra maloni. Niekam nėra maloni. Tai nėra nauja situacija. Bet iš metų besitęsianti. Žiūrėkite, Daiva, jeigu jūs manęs paklaustumėte, šita situacija yra man visiškai nauja, apie ką mes kalbame. Jeigu turėtume minėti, tai, kad jūs iš partijos į partiją keliavote, tai taip. Jo, taip, iš partijos į partiją. Nežinau, ar tai yra gerai. Ar čia pliusas, ar čia kas. Žiūrėkite, Daiva, aš paprašyčiau jūsų 141 šiandien esančius įmė išvardinti, kuris yra nepakeitęs partijos ir nežinau, kiek jūs tokių išvardintumėte. Būtų tokių, aš manau, būtų, bet ne, 10 išvardintumėte, 141 įspūdį. Tai turbūt parodo, kad mūsų ta demokratija yra brendimo procese, kad partijos kai kurios išnyksta, iš kurių, kuriuose man irgi teko būti, tiesiog nebėra politiniam dangoraižyje. Iš kitų išėjimas buvo, tokiu, kaip sakyti, abipusių sustarimų vėlgi. Ir tai čia paminėkim, tvarka ir teisingumas. Tvarka teisingumas ir liberalų sąjūdis. Ne, visai neišnykusi. Išnykusi. Nu, ten tokia persiformavus. Ne, išnykus visiškai uždarytas juridinis vienetas, ten bankroto procedūros, kažkokios dar kažkas vyksta, nežinau, bet nefunkcionuojantis juridinis vienetas kaip politinė organizacija. Išnykus iš politinės organizacijos padangės. Liberalų sąjūdis. Buvo tam tikros aplinkybės, dėl kurių buvau priverstas palikti politinę organizaciją, bet tai, mano nuomonė, žinot, gyvenime nutinka žmonėms įvairiausių dalykų. Ir jie būna priversti kartais pakeisti darbą, kartais dėl vienokių ar kitokių aplinkybių pakeisti politinę organizaciją, kurioje jie buvo. Bet labai toks iliustratyvus faktas, man atrodo, yra tai, kad su tų organizacijų vadovais, ar su tai žmonėmis, su kuriais tu buvai kartu, nepaisant to, kad pasikeičia tavo keliai šiek tiek išsiskiria, tu gali puikiai sutart toliau, gali puikiai bendrauti, taip kaip mes dabar su jumis sėdim, gali sėdėti prie vieno stalo, gali diskutuoti, gali politikuoti ir tą aš puikiai galiu daryti tiek ir su vienoje politinėje organizacijoje buvusiais žmonėmis, tiek ir su liberalų sąjūdėje buvusiais žmonėmis ir tą puikiai darom. Bet dirbti kartu negalite. Tai čia yra. Žiūrėkit, tai Daiva, tai dirbti kartu. Atsitinka įvairiausių aplinkybių, dėl kurių. Bet jos turi būti labai rimtos. Kai aš keičiu darbą, tai jau, taip sakant, žiūrėkite, Daiva, jos rimtos. Esminis momentas. Bet politika yra tokia sritis, kur tos rimtos aplinkybės pakankamai dažnai nutinka. Tikriausiai jūs sutiksite su tuo. Ir jeigu jūs sakot, kad iš 141 10 išvardintumėt, kurie nepakeitė kažkokios politinės jėgos ar politinės organizacijos, paimkim politinių partijų lyderius, tai Vilija Blinkevičiūtė, Saulius Skvernelis, kiti nu, žmonės yra buvę keletoj politinių jėgų, politinių organizacijų ir turbūt tiesiog tas yra toks politinis ciklas, politinė realybė kartais taip susiklosto, kad kartais tiesiog žmonės yra priversti palikti priimti vienas ar kitas priežastis. O kitas dalykas, kurį vėlgi labai svarbu pasakyti mano nuomonę, tai kad politinė sąranga Lietuvoje jie yra tokia, kad žmonės, tokie tvirtesni žmonės, turintis savo pakankamai tvirtą poziciją ir nebijantis jos išreikšti, nebijantis ją pasakyti, nesvarbu, kokiuose pozicijose politinėje partijoje yra, jie dažnu atveju yra, kaip sakyt, netoleruojami. Arba, sakykim, tai prieš juos yra nu, pritaikomos tam tikros poveikio priemonės, kad politiniai sistemai yra nepalankus tokie žmonės. Ir tie tokie žmonės, jie kartais nu, tiesiog nukenčia nuo to savo negebėjimo nulaikyti liežuvio už dantų, negebėjimo arba negebėjimo priversti save pataikauti partiniam vadovybėm. Todėl būna du keliai, arba išeiti iš politikos, arba išeiti iš politinės organizacijos, arba tapti pačiam politinės organizacijos lyderiu, kad tau kitai pataikautų.
Jukauju. Gerai, tu visai, visai įdomi istorija gavosi, bet tai dabar aš suprantu, kad jūs čia taip tą savo nuosekliai ir papasakojot. Tvarka teisingumas sunykusi partija, liberalų sąjūdis nesutapo kažkokie ten jūsų... Daiva, man išeinant, nepataikavote. Man išeinant iš liberalų sąjūdžio, mes su Eugenijum Gentvilu sutarėm, kad apie priežastis, dėl ko mes išsiskyrėm, nei aš, nei jis nekomentuosim ir mes stengiamės to nedaryti. Gerai, buvo įvairiausių dalykų. Tada patikslinkit, labai įdomu. Čia suprantat, klausimas yra, kiek jūs esat pastovus žmogus, kiek jūs esat komandos žmogus, kiek jūs esat individualistas, nes čia irgi yra apie tam tikras jūsų savybės. Profesiniai plotmė. Gal su jumis nieks dirbti negali, ponė Mazuroni. Ir čia yra priežastis. Tai čia jūs nusprendėt išeiti, ar jums pasiūlė išeiti liberalų sąjūdis, darbo partija kaip čia atsirado, kodėl ir kaip, nuo įmošiaus paskaipošiu, iš vieno... Žiūrėkit, Daiva. Taip, galiu. Žinoma. Apie pastovumą. Tai žiūrėkit. Šiemet turbūt sukanka gal 25 metai, kai su ta pačia žmona gyvenu. Žmona čia ne tas pats. O kodėl ne tas pats? Tai irgi labai sunku būna. Iššūkių asmeniniam gyvenime, Daiva, būna daug daugiau nei kad politiniam gyvenime, tikriausiai. Nepažįstu jūsų žmonos, patikėkit manim, bet gal jūsų žmona labai tokia tvirta moteris. Bet jūs žinot, kaip tas yra bendras gyvenimas ar bendras ūkio vedimas. Jis dažnu atveju būna ženkliai labiau komplikuotas nei kad gyvenimas politiniai organizacijai. Tai tiesiog... Čia yra apie bendrą darbą. Kiek jūs mokate dirbti kartu ir, pavyzdžiui, nežinau, gal jūs nelankstų žmogus? Aš moku dirbti, bet ne, aš tiesiog nemėgstu pataikavimų. Nemėgstu bandymo užgniaušti žmogaus viduje savo vidinę laisvę minties klaidai, žodžio klaidai. Mėgstu, kad žmogus laisvai reikštų nuomonę ir turėtų galimybę tą daryti. Jūs buvo cenzūruojamas liberalų sąjūdyje? Visko buvo. Daug žmonių buvo, ten įvairiausi procesai buvo, žiūrėkit, bet va, aš nežinau, ar aš... Labai norėčiau apie liberalų sąjūdžio vidinį gyvenimą. Aš apie darbo partiją geriau jūs manęs paklausti. Arba apie tvarką teisingumą, kurių nėra jau šiai dienai. Liberalų sąjūdis yra politinė organizacija, kuri toliau gyvuoja. Aš dabar vidinius kažkokius procesus ten jau man pasako, kad tiesiog gal nelabai etiškai yra. Mes kalbame apie jūsų pasitraukimo priežastis arba atleidimo, nežinau, kuris šio žodis teisingesnis. Abipusio susitarimo. Čia kaip ir darbe, tai mes, kaip ir sakau, mes kalbame. Tai labai panašiai. Labai panašiai. Šalių susitarimų. Taip. Inicijuotų iš kurios šalies? Daiva. Iš abiejų pusių inicijuotų. 15-19 metai. 19 metais įvykė dalykai. Kodėl jūs negalite apie jas kalbėti? Iš abiejų pusių inicijuotas, abipusis susitarimas, apie kurios sąlygas yra sutarta, kad mes viešai nediskutuosim turbūt ir mes nediskutuojam. Man džiugu, kad mes žmogiškai, vyriškai laikomės tų susitarimų. Su tuo pačiu Eugeniju Gentvilu ar Viktorija Čmilytė čia su puikiuose santykiuose. Ir... Ar jūs čia taip galvojat, kad gal dar pasilikti savo pravertas duris galimybę mažą, ką čia su ta darbo partija nepat? Daiva, žinot, pas tą pačią buvusią draugę ar pas tą pačią buvusią politinę organizaciją grįžta tik žmonės visiškai be vaizduotės, visiškai nevilti turbūt, visiškai desperacijoje ir turbūt nebematantis jokios prasmės ar jokios šviesos tunelio gale, ar jokios prasmės gyvenime. Tai to niekas nedaro ir to aš niekam nerekomenduočiau daryti. Man atrodo, čia toks bandymas pažiūrėti šiek tiek atgal, o bandymas žiūrėti atgal yra tai žiūrėjimas tai, ko tu nebegali pakeisti, kas jau vykia tiesiog yra. Ir nėra prasmės tą daryti, čia yra tiesiog laiko gaišimas. Bet kas šiaip pasiūlė? Daug vertingiau yra žiūrėti priekį turbūt. Gerai, jeigu mes kalbam apie jūsų pasirinkimus, tai kas čia toks per... Irgi toks įdomus pasirinkimas darbo partijai, ar ne? Nu, jūs galėjot irgi, taip sakant, pasižiūrėjęs į partijos organizacijos istoriją, jeigu sakot, kad vertybiškai esate kieto stuburo žmogus, tai, na, įsivertinti irgi tam tikrus dalykus. Aš įsivertinu, man atrodo, visus dalykus. Aš, kai nuėjau darbo partiją, aš tuo metu buvau Seimo narys, ir man nieko nereikėjo iš jų gauti, aš jokių išskaičiavimų kažkokių neturėjau. Priešingai, man atrodo, aš atnešiau į organizaciją ateidamas tada ženkliai daugiau, nei kad aš gavau, be kažkokių iš ankstinių sąlygų ir panašiai. Tiesiog tuo metu man atrodė, kad toks sprendimas yra teisingas, kad tie žmonės, kuriuos aš pažįstu politinėje organizacijoje, jie yra tinkami, jie man yra priimtini. Ir aš nekalbu apie buvusį partijos pirmininką, bet aš kalbu apie kitus žmonės, kurie didžiąją dalim šiandien yra frakcijos nariai ir buvę frakcijos nariai yra. Ir tiesiog, man atrodo, tai yra tvarkingi, kompetentingi žmonės, jauni žmonės, žmonės turintys savo kažkokias pasaulėžiūras, kurie turbūt nepelnytai, kaip ir mes visi kartais esame įmurkdomi tas visas istorijas, kurios nėra visiškai mums malonios ir prie kurių
Įsigyvendinimo mes nebuvom prikišę nagų visiškai jokia forma. Bet jūsgi supratot turbūt, kad tai yra absoliučiai neatsiejami dalykai, partijos pirmininkas buvęs ir partija, nes tai yra jo organizacija, jos struktūra sukurta ir taip toliau. Nu, kaip, ką reiškia neatsiejami? Nu, tai yra partijos pirmininkas, yra partijos pirmininkas. Partijos skyriai, žmonės skyriuose, partijos kiti nariai, tai yra irgi žmonės, individai, atskiri individai su savo matymu, su savo žiūrėjimu, su savo pasaulėžiūra ir jūs sakot, partijos pirmininkas yra neatsiejamas buvęs. Kai aš kandidatavau į partijos pirmininkos darbo partijos, tas buvęs partijos pirmininkas, jis turbūt niekam nėra paslaptis, kad nenorėjo manęs matyti partijos pirmininkuose, bet partija pasirinko taip, kaip pasirinko. Tai rodo, kad partijoje buvo, yra ir vis dar yra tų žmonių, kurie turi savo poziciją, kurie nebijo juos išreikšti, kurie turi savo kažkokį politinį matymą, politinės projekcijas, politinį vektorių kažkokį, kurio jie laikosi. Ir tiesiog taip yra. Aš suprantu, kad Viktoras Uspaskichas... Ne, aš negelbėti atėjau, jokių būdų ne. Jūs neteisingai girdit, aš atėjau negelbėti, aš tiesiog atėjau į politinę organizaciją realizuoti, bandyti realizuoti savo politinius tikslus ar politinės idėjas, kurias aš turėjau ir kurias aš turiu. Ir man labai gaila, ir to pasisakymo iš vieno šai kitą, nuo ko jūs ir pradėjo, turbūt ir yra pagrindinis leitmotyvas, kad, nu, žiūrėkit, niekas neteina į politiką norėdamas nuolat aiškintis, kad jis ten nėra kažkoks vagis, ar kad jis nėra prie kažkokių abejotinos reputacijos ar abejotinos skaidrumo istorijų prikišęs nagus. Visi politika ateina, kad diskutuotų apie žemės ūkį, apie susisiekimą, apie švietimo galimą sprendimo problemas, sveikatos apsaugos sektorių, nacionalinį saugumą, kažkokį kultūros sektorių, nu, tokius dalykus, kurie liečia mūsų kiekvieno iš mūsų kasdienybę. Ir mes apie tai norim šnekėti ir apie tai norim diskutuoti. Deja, pastarųjų metų aplinkybės yra tokios dėl nuo mūsų nepriklausančių priežasčių, kad nu, mums tenka dažniau šnekėti apie visiškai kitus dalykus, kurie mums visų pirma nėra labai malonus, kaip žmonėms, kurie mes nu, neturim su tuo nieko bendro. Ir mums tai tokia pat staigmena, kaip ir jums tikriausiai. Gerai, bet buvo. Tada jums gal net dar ir mažesnė, kaip suprantu iš jūsų klausimų. Grįžtant, man, pavyzdžiui. Grįžtant prie ko aš pradžioj klausiu, bet taigi jūs žinojote, kad taip gali nutikti vieną dieną. Daiva. Jūs žinojote, kur jūs ateinate, Daiva, į kokią organizaciją ir kaip... Žiūrėkit, Daiva, taip. Ką reiškia žinojote? O jeigu žmonės, kurie stojo į konservatorius ir matė Bartoševičių konservatorių gretose, jie ką žinojo, kad ten pedofilijos atvejai kažkokie gali atsitikti? Taip, bet ne partija teista už atvejį jūsų paminėtą. Daiva, o čia yra partija labai... teista tik už vieną atvejį ir už vieną epizodą, su kuriuo aš nesutinku. Ir aš žinau puikiai aplinkybės, dėl kurių partija yra šiai dienai nuteista. Vyksta, dėl juodosios buhalterijos jūs nesutinkate? Ne, dėl juodosios buhalterijos. Dėl juodosios buhalterijos. Senatis suėjus, nu taip, bet tai ne, po ilgi dėl juodosios, ne, senatis, taigi gavo ten po kelis tūkstančius eurų baudos klaidingas buhalterinės apskaitos tvarkymas. Yra, nėra jokios juodosios buhalterijos, kaip jūs patikėt, jūs, jeigu formuluojat, jūs tiksliai formuluokit, už ką yra nuteista. Partija nėra nuteista ten, yra nuteisti atskiri fiziniai asmenys, buvęs partijos pirmininkas, kuris gavo, būdamas europarlamentaru, ten kelis tūkstančius eurų baudos už netinkamą buhalterinės apskaitos tvarkymą. Taškas. Visa kita yra legendos apipintos kažkokie mitai, kurie nėra įrodyti teisme. Ir mes, aš suprantu, jūsų norą priklijuoti kažkokias etiketės, jūsų norą reiškiasi priklijuoti kažkokį šleifą ir panašiai. Bet aš jums formuluoju tikslės teisinius apibrėžimus, kurie yra ir už ką yra kas nuteistas. Darbo partija nuteista tik Vytauto Gapšio tam paskutiniam epizode, už ką sumokėjom neseniai 300 tūkstančių eurų baudos. Mano nuomonė visiškai neteisingai sumokėjom ir tas nuosprendis, jis man yra nesuprantamas, aš jo nekvestionuoju, mes kaip ir mes jį gyvendinome, sumokėjom, mes apskundėm į aukščiausią teismą, noriu pabrėžti, kad procesas nėra pasibaigęs teisinė prasme ir aukščiausias teismas dar priims galutinius sprendimus, mes turim tik tarpinį sprendimą, mes juos turim du tarpinius sprendimus beje, pirmos instancijos tarpinis sprendimas buvo visiškai išteisinti proceso dalyvius ir darbo partija tame tarpe, antros instancijos sprendimas buvo visiškai kitoks, kurį mes irgi priimam ir mes laukiam trečios instancijos sprendimo, kuris neaišku, koks gali būti. Turbūt gali būti toks, kaip ir pirmos instancijos buvo, toks, kaip ir antros ir kažkoks tarpinis. Ir viskas. Ir apie viską, ką išneka, ta buhalterija juoduoja ir panašiai, tai yra tam tikri sukurti kažkokie dalykai, nu, kurie faktais nėra įrodyti. Ir kurių, va, aš jums paimsiu, žiūrėkit, nu, valstiečiai žiūrėjai, Karbauskis, jo agrokoncernas nuteistas už mokesčių nesumokėjimą, netinkamą trašų deklaravimą, įsiteisėjusiu sprendimu, praeitais metais sumokėjo 2,5 milijono eurų baudos. Žmogus vadovavė politinėje organizacijoje šiai dienai, būdamas teisto agrokoncerno irgi vadovu.
Nu, jūs neklyvojate etikečių tokių kažkokių čia tokių labai baisių ir panašiai. Nors pagal faktologiją yra dar net baisesnė turbūt situacija, nei kad tas neklaidingas buhalterinės apskaitos tvarkymas. Tai žinot, gal kartais viskas irgi priklauso šiek tiek nuo požiūrio, o ne atsiremia į realias faktinės aplinkybės, kurias aš jums bandau, nu, pakankamai mano nuomonė taip aiškiai išaiškinti. Aš tikslingai su jumis nediskutuosiu šito klausimu, nes man čia labai yra įdomu matyti jūsų požiūrį į tam tikrus dalykus, arba netgi galbūt tokį, aš manau, kad, žinot, kiekvienas žmogus renkasi, ką matyti, ko nematyti. Ir aš puikiai suprantu jūs, kai jūs esat toje organizacijoje, nu būtų keista, jeigu jūs dabar pradėtumėte šnekėti, kad, kad štai organizacija, nu nesvaru, bet jūs dabar joje esate. Ne, nu dar, pažiūrėkit, jūs dabar aš esu, tai aš dabar ir diskutuoju su jumis remiantis tais faktais, kuriuos aš žinau. Jūs manęs prašote interpretuoti faktus, kurie vyko kažkada ir ne aš turėčiau žinoti. Aš paminėjau du žodžius, juodoji buhalterija. Jūs pradėjote sakyti, kad čia kažkoks etikečių klijavimas. Nes yra netinkamas, klaidingas buhalterinės apskaitos tvarkymas. Yra straipsnis, pagal kurį žmonės yra nuteisti. Tai, aš nežinau, juodoji buhalterija turbūt būtų suformuluota teisiniuose dokumentuose, teismų nutartyse kažkas panašaus. Nu, nėra tokių dalykų suformuluota. O liberalų sąjūdžio arba Eligijaus Masiulio atveju, tai jūsų manimu, irgi ten irgi kažkokie priklijuoti dalykai? Liberalų sąjūdžio atveju turbūt liberalų sąjūdis. Ar kas ten yra? Nu, va, suprantat, čia mes galime įsivelti labai toli. Žiūrėkit, liberalų sąjūdžio atveju turbūt liberalai ir komentuoti geriausiai galėtų. Kai figuruoja kažkokie cirkuliuoja grini pinigai, dar kažkas, natūralu, kad politiniuose procesuose to neturėtų būti ir ten kažkokių grinų pinigų negalėtų būti. Ir jeigu jūs klausiat apie darbo partijos epizodą ar apie Vytauto Gapšio epizodą, tai jūs puikiai žinot, kad ten nėra nieko, jokios net naudos kažkam nėra iš principo. Nuolaidos dėl rinkiminių metų reklaminės kompanijos kažkokios. Nu, klausykit, nu, aš tą nuolaidą neseniai gavau iš pasiūlymą bendradarbiauti su kažkokiu nuolaidų paketu iš tos verslo grupės, kurią ir jūs dabar atstovaujat. Nu, ir iki dabar vyksta tie dalykai, kad verslo grupės tiekiančios medijos paslaugas kažkokias ir dabar siūlo skirtingus paketus. Bet jūs susimokote už tai turbūt, ar ne? Už ką? Nu, ta prasme, kaip kandidatas sumoko. Aš ne kaip kandidatas. Čia, ir iki rinkiminio laikotarpio, žiūrėkit, bet jeigu aš ateinu su paketu, sakykime, pirkt paslaugų už 300 tūkstančių eurų ir aš ateinu su paketu pirkt tų pačių paslaugų už 3 tūkstančius eurų, turbūt sutikit, kad aš galiu tikėtis gauti skirtingų kainų pagal tą planuojamą pinigų sumą, kurią aš planuoju išleisti. Ar net negaliu? Turbūt galiu. Jūs šnekat, ponė Mazuronė, tai apie paketą, kuris buvo, dėl kurio buvo deramasi. Jūs kvestionuojate tai, kas man atrodo visiems yra labai aišku. Aš tiesiog kelių klausimus. Žinot, kai aš matau, reiškia, 40 milijonų eurų pavogtų vidury baltos dienos iš visų pensijų mokėtojų ir žmogus, kuris už tai atsakingas yra laisvėje su apykoje šiai dienai, reiškia, teisminio proceso laukia ir visi ten šneka apie galimą pusės metų liktinį kažkokį nusižengimą ir panašiai. Kai aš girdžiu tokias istorijas, kaip 160 milijonų eso ten permokėtų iš visų vartuotojų ir su tikimybė, kad pradės gražinti po 5 metų, kai vat, jum ateina vidury baltos dienos elektros tiekėjas išima iš jūsų kišenės pinigą ir sako, kad aš tau gražinsiu po 5 metų, o tuo metu Latvijoje kažkokias ten vėjo jėgainių parkus perka ar panašius dalykus. Ir kai aš matau, kad žmogus ten susitarė dėl nuolaidos, ką darė visos politinės organizacijos tuo metu 12 tūkstančių eurų ir gavo 4,5 metų, nu man kyla natūralūs klausimai. Turbūt gali kilti. Aš nekvestionuoju teismo sprendimo. Man tiesiog, iš to nauda, kaip man jokių, nu, man bendražu. Aš neginu, Daiva, aš tiesiog nesuprantu. Aš neginu, patikėkit mane, man nėra jokios prasmės ginti. Bet jūs kaip kandidatas, ar ne, ir turint omeny funkciją, prezidento funkciją, ar ne, kuris skiria teisėjus, kur ta, būtent va, ta bendruomenė yra prezidentūros ir prezidento turbūt, na, svarbiausių funkcijų sąraše. Tai jūs dabar kvestionuojate mūsų teismų, teisėsaugos darbą, bandydamas kažkokio vieno asmens apgintis. Tai apie ką jūs tada šnekat, nelabai suprantu. Aš kalbu apie tai. Jūs sakot, kad juodoji buhalterija tai yra klaidingas buhalterinės apskaitos tvarkymas. Viską galima pavadinti visiškai kitaip. Jeigu turi gerus advokatus, iš vis gali, nežinau, ką žiūrėti. Žiūrėkit, aš kalbu tą, ką aš perskaičiau nutartise. Tai aš įsivaizduoju, kad teismai nutartise turbūt nerašo sapnų kažkokių. Jie rašo tuos faktus, kuriem įrodyti yra faktinių aplinkybių. Turbūt politinės korupcijos byla irgi buvo
Pradžioje vienas teismas vienokį sprendimą priėmė, tada kitas teismas kitokį. Ir jums tas paaiškinama yra? Jūs savo randat atsakymą, kaip taip galėjo nutikti? Aš tikiu teisinę valstybę, nežinau, ar jūs tai, tikit, jūs nes man kyla klausimą, jūs tikite. Daiva, aš irgi tikiu. Mes nes jūs, man atrodo, pasirenkat tą sprendimą, jums jeigu aš pasirinkčiau tą sprendimą, mes baudų nemokėtume. Mesgi viską sumokėjome, mesgi viską padarėm. Ir aš tikiu teisinę valstybę. Aš tikiu teisinę valstybę ir tam, kad aš tikiu, mes laukiam galutinės teismo instancijos sprendimo. Tai aš jeigu mes, pavyzdžiui, jeigu galim sulaukti kitą sykį, įvyksta dėl, taip, kad sueina visokie senaties terminai ir to apskritai pasibaigia įvairiausios. Nesu, jokie senaties terminai, čia tikrai karakis laiko yra, žiūrėkit, čia nesenaties termino reikėtų sulaukti, bet teismo kolegijos sprendimo, kurio tikiuosi, kad sulauksim tikrai greitų metų, bet apie prezidento darytą, kad teisėjų skirimui, ką jūs sako, tai prezidentas yra tik vienas iš elementų. Yra teisėjų taryba, formuoja, reiškia, labiausiai tinkančių teisėjų iš visų, kurie apeliuoja į vieną ar kitą poziciją sąrašą. Noriu pabrėžti, kad ir dabartinis prezidentas ne visada pasirenka pirmą vietą laimėjus ir daugiausiai balų, didžiausią balų skaičių gavusi kandidatą. Kartais jis pasirenka ketvirtą poziciją užėmusi kandidatą dėl kažkokių tai priežasčių, bet galutiniame rezultate sprendimą priima ir balsuoja dėl didžiosios dalies teisėjų vis tiek Seimas. Tai ta tokia yra galių pasiskirstimas, kuris mano nuomonė yra teisingas, logiškas ir suprantamas ir skaidrus. Ir kol nėra sutarimo tarp visų valdžios šakų, tol teisėjas tiesiog nėra skiriamas gerai, į kažkurias pareigas. Aš grįžtu prie to klausimo, kurį patį pirmą jums uždaviau, ar ne? Nu, vat, kandidatas vertinamas kaip visuma, turbūt ir kaip žmogus. Taip. Žinau. Koks jūs esate, koks jūsų tas va, psichologinis portretas, ar ne, kaip jūs save pozicionuojate. Ir taip pat, kaip jūs, koks yra jūsų požiūris į tam tikrus valstybėje vykstančius taip, procesus. Ir taip pat, kas yra už jūsų nugaros, kas yra tas bagažas. Žinau. Tai dabar ateina žmogus dirbti prezidentu, už kurio nugaros. Viktoras Uspaskich pas mane nėra už nugaros, gali būti ramiai. O kur jis prapuolė? Aš nežinau, visiem paskambinkit paklauskite. Jo pas gerai. Mane už nugaros tikrai nėra. Gerai, bet kas, bet yra pažįsta, organizacija, kurią, kaip jūs pats paminėjot, sumokėjo baudą, taip, ar ne? Ir man gaila tos organizacijos, man gaila tų žmonių. Ir jūs negalit to fakto paneigti niekai. Negaliu, mes jį paneigdinėt tai, bandom aukščiausiam ir teisme. Ir jis vadinasi yra vertinamas, ar ne? Tai jis vertinamas, taip, aš negaliu nuo jo pabėgti, jūs visiškai teisė, ir aš nuo jo nebėgu, žmogus, aš atvirai sėdžiu. Žmogus, kuris kandidatuoja štai tokiam amplua, ar ne, toks apipintas įvairiausiais reikalais reikalėlis. Žiūrėkite, tai jis jūsų Daiva, aš raidės pavadintai. Žiūrėkite, Daiva, nu, kaip aš, man jūs vertinti? Nu, Daiva, aš kodėl? Nesu apipintas kažkokiais reikalais reikalėliais. Nu, jūs man pasakykit nors vieną priekaištą išskyrus, nežinau, ką ten galit pasakyti. Nu, nežinau. Nu, nieko turbūt praktiškai negalit pasakyti. Tai žiūrėkite. Nu, kokie, aš neturiu teisės jums priekaištauti, jūsų žmona turi teisę. Kokiais reikalais reikalėliais. Nu, neapipintas nieko. Nu, tiesiog yra iš istorijos, iš senesnių laikų politinės organizacijos. Ir jūs sulot pamiršti, ar ne? Nesiūlau pamiršti, ar aš jums siūliu pamiršti. Jūs vėl man įdedat savo žodžius. Ar aš siūliu pamiršti? Ne, aš tik klausiu jūsų. Nesiūliu pamiršti, žinoma, aš nesiūliu pamiršti. Aš jums sakiau, kad mes su tuo gyvenam. Mums tai nėra smagu. Mes tos dalykus sprendžiam maksimaliai kiek galim. Paskutinė iškilus istorija dar mums prideda patiems tokio nuovargio, šiek tiek demotivacijos, daugiau klausimų, kokia čia tarasi ta forma, kaip mums dalyvauti politinėje veikloje ir kokių galbūt galimų sprendimų imtis, kad minimizuoti tą reputacinę ir galimą teisinę kažkokią riziką ar atsakomybę. Mesgi viską suprantam, mesgi ne iš dangaus iškritę, Daiva, mesgi suvokiam. Kas yra jums reputacija? Vat taip paklausiu. Reputacija man yra tai, kad aš sutikęs bet kurį žmogų galėčiau pažiūrėti jam į akis, taip kaip dabar jums žiūriu, ir galėčiau pasakyti, kad viskas, ką aš jums šneku, yra tai, kuo aš nuoširdžiai tikiu, kad aš nieko neperdedu, nei prie nieko netempinėju, bet jums sakau viską nuoširdžiai taip, kaip man atrodo. Ir aš vertinu jums situaciją neapsimestinai, bet aš jums ją vertinu ne tam, kad patikt kažkokiam rinkėjų platesniam ratui ar kažkokiem panašesniem dalykam, aš jums sakau ir aš jums vertinu taip, kaip yra iš tiesų. Aš neapsimetinėjau nieko. Ir tai, man atrodo, yra svarbiausia reputacija žmogaus. Kaip kad jūs sugeba kūrėt, sakyti, aš tiesiog niekad nemeluoju ir sakau maksimaliai tiesiai ir atvirai situaciją, kokia yra, tiek jos vertinimą, tiek galimus sprendimus, tiek savo požiūrėje. Ir tai, man atrodo, yra labai svarbu. Tai politikui beje yra pakankamai reta savybė. Bet kartas nuo karto dar pasitaikant. Jūs šachmatai žaidžiat? Ne. Nes man taip atrodo, kad jūs vis kažką ten bandote išskaičiuoti vis savo ėjimuose. Žiūrėkit, Daiva, aš jau nebandau nieko išskaičiuoti pastaruosius kokius
nežinau, iš pastarųjų 15-14 metų buvimo aktyviai politikoje, bent 7-8, aš jau tikrai nebandau nieko išskaičiuoti visiškai, patikėkit manim. Jeigu aš bandyčiau išskaičiuoti, jūs pakelkit mano paskutinių krūvą pasisakymų, jie tikrai būtų visiškai kitokie, nei kad yra dabar. Tiesiog man dažnu atveju yra, kaip čia taip pasakius, gal nusispjaut, ką apie mane pagalvos kiti. Nenusispjaut, bet tiesiog aš sakau tą, kaip man atrodo. Ir aš nematau prasmės apsimetinėti ar kažką gražinti. Tiesiog. Man atrodo, kad tai yra nesąžininga visų pirma ne tų žmonių, kurie klauso atžvilgių, bet tai yra nesąžininga savo paties atžvilgių. O tai yra svarbiausia. Nes teisėjas žmogui gyvenime yra vienas. Ne visuomenė, ne žurnalistai, ne jūs Daiva, ne dar, o jis pats yra savo teisėjas, su kuriuo jis pasilieka vakare, atsigula į lovą, kartais pavalgo vakarienę ir su kuriuo jam reikia gyventi ir užsidarius viešumos durim. Ir paskui prie Švento Petro vartų dar. Nu, aš nebuvau prie Švento Petro vartų, turbūt visi mes atsiskaitysim, kas prie Petro, kas kitoje vietoje, turbūt čia nieks neišvengs. Yra, kaip sako, du dalykai gyvenime neišvengiami. Tai mirtis ir mokesčiai. Ir Šventas Viktoras dar, man atrodo, užnugaro. Ne, Šventas Viktoras yra išvengiamas lengvai, bet mirtis ir mokesčiai tai yra du dalykai, kurių gerai, bet neįmanoma. Čia taip smagu, kad ir su jumoru pavyksta pašnekėti, bet kita vertus, jūsgi pats dar prieš čia, nežinau, prieš kiek čia laiko patikslinkit mane, bet įvardinot kaip savo tokį labai rimtą, nudirbtą darbą, tai, kad Viktoras Uspaskichas... Todėl, kad aš nežinau tų aplinkybių ir vien tai, kad aš tai įvardinau. Bet aš suprantu, kad jūs pati, na, kaip pasakyti, nuvylė šitą situaciją. Labai stipriai nuvylė. Ir nustebino, ir nuvylė, ir kaip sakyti, ir demotyvavo tam tikrą prasme. Taip, nu, aš nemeluosiu. Ir tas turbūt matės iš reakcijų. Taip, o kažką ponui Uspaskichui pasakėt dėl šitų dalykų? Kokį nors asmeninį... Čia gal tarp mūsų yra, bet vidurį nakties aš parašiau, ką aš galvoju. Labai stipriai parašėt. Pakankamai. Kodėl? Labai siūri klausimai, kaip darbo pokalbį turiu kokie? Pasakyti. Labai siūri, tik tai apie labai vieną gerai. Liniją kažkokią. Tai labai gerai. Reikia priimantį darbą žmogų plačiai pažinti. Tai palaukit, mes dar tik 20 minučių su jumis kalbam, dar per kitas 20 pašnekėsim ir daugiau. Supratau. Kodėl jūs apskritai kandidatuojate? Todėl, kad aš manau, kad bet kuriuo politiko, kuris dalyvauja politikoje, tiesiog yra pareiga ir tikslas ir atsakomybė, dėl ko jis ateina į politiką. Tam, kad jis siektų maksimalių tikslų. Jūs man pasakykit, koks yra politikas, kuris ateina ir sako, nu, man savivaldybės tarybos nario ten užtenka, ar man ten kuklus užtenka dar. Nu, arba save blaivį vertinantis. Čia nėra politikas, čia nėra politikas. Bet kuris politikas, kuris ateina, nu, jis turi turėti. Politika yra tokia sritis, kur ateina išskirtinai ambicingi žmonės, išskirtinai su charakteriu žmonės, išskirtinai su kažkokiais tikslais labai aiškiais žmonės. Ir politikui būti politikui ir nedalyvauti politiniuose procesuose, ypač jeigu tu esi kaip partijos lyderis, sakykime, kaip aš šiuo metu partijos pirmininkas. Aš nesuprantu tų partijos pirmininkų, kurie prisima tokią rolę, reiškia, vairuoti iš galinės sėdynės. Aš partijos pirmininkas, bet aš niekur nedalyvausiu, aš ten kažkam duosiu pinigų, kažką įtrauksiu į sąrašą, kaip ten tam sąrašui pasiseks, toliau vėl dotacija bus gerai, vėl mes čia toliau važiuosim gražiai, aš ten reiškia iš galinės sėdynės, ką manai pačiam į dienos šviesą, kai man daug patogiau yra tiesiog sakyti, kas ką turi daryti. Bet gal nu, žmogus blaivį save vertina, tai supranta, kad blaivį save jis nėra populiarus, galbūt, nu, dai, man atrodo, čia kad yra. Jis nesurinks. Tai tvarkoji, tai tu pasitrauk iš partijos lyderio ir tiesiog pripažink realybę, kad aš netinku tai pozicijai. Kodėl? Jis tai gali tikti partijos lyderio pozicijai, bet nebūtinai mano gali būti kandidatu. Kandidatas lyderis, vis tiek turi būti na, tam tikra žvaigždė. Daiva, mano nuomonė, kad partijos lyderis tai nėra politinis vadybininkas. O jūs nesat tiesiog, taip sakant, egoistiškai viską prisėmęs ir neleidžiat kitiem pabandyti? Aš leidžiu kitiem. Jeigu būtų kažkas kažkokį kitą iškėlęs kandidatą, tiesiog jokių problemų. Bet aš manau, kad šiai dienai tai, kad aš kandidatuoju, yra žinoma. Aš tą sprendimą padariau, kai dar nebuvo žinomos tos paskutinės aplinkybės, kurias mes čia taip plačiai nagrinėjom. Tačiau toks sprendimas buvo maksimaliai naudingas mano atstovaujamai partijai, kaip politinė organizacija. Ir partijos pirmininko rolė ir vaidmuo daryti tai, kas maksimaliai nuo jo priklauso, kad organizacijos, jo vadovaujamos organizacijos veikla būtų maksimaliai efektyvesnė, labiau matoma, turėtų galimybę daugiau surinkti kažkokio politinio palaikymo, konsoliduoti savo rinkėjų ratą ir panašiai. Tai yra partijos lyderio, to, kuris nebijo imtis atsakomybės, vaidmuo ir rolė. Taip veikia demokratija. Jeigu to nepavyksta padaryti,
Ir aš labai aiškiai įsivarinęs, užsidavęs savo tikslus, jeigu jūs patikėkit manim, aš negimiau politikų ir negimiau partijos pirmininkų, aš ir nenumirsiu politikų ir nenumirsiu partijos lyderių, tikriausiai. Aš labai puikiai suprantu, kaip politiniai procesai veikia. Užėmė tam tikrą poziciją, išsikeli tam tikrus tikslus, tavim pasitikė politinė bendruomenė, tikslus arba įgyvendinė, arba neįgyvendinė. Ir net nesvarbu bus, ar to jeigoje tame kelyje atsirado aplinkybių, kurios nuo tavęs nepriklauso. Kažkas kažką padarė, kažkokie prasidėjo neigiami procesai, politiniai, reputaciniai ir panašiai. Nesvarbu, nulis. Tavo atsakomybė yra pasiekė ir nepasiekė tikslą. Nepasiekė tikslo, viskas, atsistatydinė, leidi kitam bandyti siektą tikslą. Taip veikia demokratija, aš taip įsivaizduoju, normaliuose, demokratiniuose, vakarietiškuose valstybės. O ne taip, kad tu sėdi ant galinės sėdynės, nesvarbu, kaip tau kur pasiseks, pasamdysiu vieną, pasamdysiu antrą, pasamdysiu trečią, reiškia, visiems vadovausiu, visiems diriguosiu paradoje ir panašiai, padeklaruosiu, kad ten, reiškia, nekandidatuoju, kažką remiu, nes realiai ten jie padomina tik ir panašiai, deklaruoju vienus siekius, realiai darai kitus veiksmus, nesąžininga taip, tiesiog, net ir suvokdamas rizikas, tu turi prisiimti atsakomybę, ją bandyti gyvendinti, realizuoti ir prisiimti visas pasekmes, kurios gali atsirasti, jeigu to nepavyksta padaryti. Betgi jūs irgi čia šiaip ne taip, kad vieną dieną susapnavot, noriu būti prezidentu, ar ne? Aš nežinau, gal taip ir yra. Žiūrėkite. Tai irgigi skaičiuojate šiuo atveju, kodėl jūs čia dabar kandidatuojate, kodėl bandot pritraukti tą maksimalų dėmesį, nesgi yra tie ir kiti rinkimai, Europos parlamento ir Seimo rinkimai, kitaip sakant, o jūsų ta tokia slidinėjantį vis ant banano žievės partiją labai jau ir dar byrantį negana to. Žiūrėkit, partija niekur neslidinėjantį ant jokios žievės. Šiek tiek yra nubirėjimo, viskas tvarkoja. Niekur neslidinėja. Ir aš labai aiškiai iškart pasakiau, kad aš neapgaudinėsiu rinkėjų. Ir nedarysiu taip, kaip daro kitos politinės organizacijos, kad tą patį Joną ir į prezidentus, ir į Europos parlamento lyderius, ir jeigu nepasiseks, dar panašu į Seimo lyderius. Bet į Seimo tai tikrai vesit sąrašą, tai kas jau kitas į Seimo viskas tvarkoja, į Seimo žiūrėkite, tai iki Seimo dar da gyventi reikia, iki Seimo rinkimų dar yra daug laiko, čia gali dar visko atsitikti kito Seimo, ir gyvenime visko atsitinka, ir politikui dar labiau atsitinka, jūsgi geriau už mane turbūt žinot. Tai Seimo dar reikia palaukti, bet kalbant apie šituos rinkimus, tai aš iškart pasakiau, kad aš neapgaudinėsiu rinkėjų, nedeklaruosiu, kad aš einu į prezidentą tam, kad pasididint savo žinomumą, tam, kad papulti į Europos parlamentą realiai. Aš aiškiai pasakiau, kad aš Europos parlamentas manęs nedomina, aš ten neplanuoju eiti ir mano tikslas yra maksimaliai gerai pasirodyti prezidento debatuose, prezidentiniai kompanijoje, diskutuoti ne apie tas temas, apie kurias mes čia su jumis pirmą 20 minučių šnekėjom, tačiau diskutuoti apie prezidento kompetencijos klausimus, saugumo politiką, užsienio politiką, teisingumo politiką, nežinau, ekonominius dalykus, gerovės valstybės viziją, ką pavyko padaryti dabartiniams, reiškia, valstybės vadovui per 5 metų kadenciją, kokia pavyko sukurti. Paklausti ministrės pirmininkės, galimybė yra debatuose, ką pavyko per 4 metus įgyvendinti iš priešrinkiminių duotų pažadų, ne tik eskaluojant karinę saugumo temą ir kad čia karas tuoj bus. Tiesiog praplėst klausimų ratą, kuriais mes galėtumėm pašnekėti ir kuriais aš kaip kandidatas manau, kad tikrai turiu ką pasakyti. Ir turiu klausimų, kokių paklausti, ir turiu atsakymų, kuriuos norėčiau irgi pateikti debatų metu. Ir tai yra labai svarbu, ir tai yra bet kurios politinės komunikacijos turbūt ir yra pagrindinis elementas. Ir kaip paskutinius mes čia nežinau, pusę metų priversti aiškintis tik apie tokius nevisiškai mums malonius dalykus, kuriuos ir jūs klausinėjot ir suprantu, kodėl tas domina visuomenė ir logiškai domina, bet mes norim praplėsti klausimų ratą ir pašnekėti ir apie kitus dalykus. Ir man atrodo, kad dalyvavimas prezidento rinkimuose yra labai geras būdas užduoti klausimus esamiem kandidatam, užduoti klausimus vertybių puoselėtojams, yra čiagi tradicinių vertybių puoselėtojų, eina įvairiausių, kurių reiškia vadai sėdintis ant galinės sėdynės ten apie vertybės labai daug šneka, tačiau ten, nežinau, meilužė Latvijoje, žmona Ispanijoje, su kuo gyvena iš vis neaišku ir man porina apie kažkokias tradicinės vertybės, atsiprašant auklėje mane kaip gyventi, reiškia prisistatydami vertybių monopolistais šalyje. Tai aš nesutinku su tokiu požiūriu, aš turiu savo požiūrį ir aš turbūt turiu galimybę paklausti klausimų, bent jau jeigu neturiu kasdieniam gyvenime, tai politinių debatų metu, prezidentinės kampanijos metu, aš tikrai tų klausimų paklausiu ir tikrai atsakymus tikiuosi išgirsiu, dalyvau diskusijoje kažkokiu. Čia yragi politinio proceso grožis. Jūs mėgstat motorolerių važinėti, žinau, tai suprantu, kad toks žmogus esat sportiškas, ar ne, mėgstat tą galvą pravėdinti. Ir man toks įspūdis susidaro, kad pas jūs toks sportinis azartas, vat tame bėgimo takelyje iki finišo, o ar ten pavyks, nepavyks, nelabai svarbu. Esmė, kad vat aš dabar įrodysiu,
pasakysiu savo nuomonę apie vertybės, apie požiūrį, užduosiu klausimą Nausėdai ir Šimonytei. Ne, Nausėdai ir Šimonytei. Nes dabar neturiu galimybės. Nu, žiūrėkit, užduosiu klausimą, gal čia šiek tiek subanalinta. Ar tikslą turit, ponė Mazuronį, šiuo atveju? Ar tas prezidento postas jūsų tikslas iš tiesų, ar visgi čia yra toks labiau, kaip sakau, pusmaratonis, kur reikia nubėgti mirtinai ir pralenkti du dar. Jūs man parodykit politiką, kuris dalyvauja kažkokiame procese ir sako, kad aš nenoriu jame dalyvauti. Arba manęs nedomina. Tai jūs norit, aš tikiu, žinoma, nereikia įrodinėti. Taip. Bet pats tikslas, ar tikrai yra tas, kurio jūs siekiate? Ar jūs norite būti prezidentu, ponė Mazuro? Žinoma, noriu. Be jokios abejonės, Daiva. Bet aš adekvačiai vertinu ir suprantu galimybės irgi. Aš žiūriu į prezidentinę rinkiminę kampaniją kaip į galimybę sustiprinti savo pozicijas. Galbūt... Nežinau, galbūt nepavyks į pirmą vietą, bent jau antrą, trečią vietas būtų labai gerai, reiškia. ir panašiai. Tai, žodžiu, tų planų yra, tikslų yra, kaip pavyks juos pasiekti. Kitas dalykas, žinoma, nepaslaptis, kad geras šitos prezidentinės kompanijos įsivažiavimas irgi gali būti pakankamai sėkminga inercija ir einant į parlamento rinkimus toliau, ne Europos parlamento, bet nacionalinės parlamento rinkimus, kurie yra nepaprastai svarbus, bet kuriai politiniai organizacijai. Ir tai irgi yra labai svarbu, turbūt kvaila būtų slėpti ar kvaila būtų tą nuneikti. Tiesiog, aš žiūriu į tuos visus tris rinkimus kaip į bendrą rinkiminį tokį ciklą, kuriame dalyvauti, nu, tiesiog privalom. Ir, žinoma, paskui prisimti atsakomybę už rezultatus. Na va, dabar jau aiškiau. Šiaip ne taip. Bet yra du momentai, ar ne, yra va, tas prezidento postas, ar ne, kur va, jau čia yra jūsų atsakomybė, nes jūs ją prisiemėt ir dabar jau turit kaip kandidatas dalyvauti. Bet yra kitas momentas, tai yra partija, irgi jūsų atsakomybė labai didelė. Tai jums, ponė Mazuroni, kas yra šiuo atveju svarbiau? Nes aš ką girdžiu, kai jūs kalbat apie partiją, ar ne, kad, nu, atrodo, jūs pataisykite, jeigu aš klystu, jūs labai norite išsaugoti tą organizaciją, aš suprantu, ir kažkaip ją galbūt modifikuoti, pakeisti, transformuoti, kažkaip atsikratyti visų šešėlių ir visokių čia tas, kas apipynė tą partiją, ar ne, visokiausių tų dalykų. Bet tuo pačiu, na, negali daug tikslų vienu metu įgyvendinti, ar ne? Arba ten atsiduodi, arba čia. Tai jums kas yra svarbiau dabartinė momente? Partija išsaugoti kaip struktūrą, ar visgi va, to prezidento posto pasiūrėti? Aš nesupriešinčiau, čia vienas kita papildantis tikslai yra, o nėra kontradikcijos kažkokios. Nu, matot, nėra tada, kai yra, kaip žinot, kaip yra karas ir taika. Nu, taikos laikotarpiu viskas tvarkoja, bet... Bet jūsų atveju yra problemų ir daug įdirbio reikia daugiau, kad šita organizacija apskritai gyvuotų. Jeigu sėkmingai arba santykinai sėkmingai pasirodai prezidento rinkimuose, galimybė partijai toliau sėkmingai vystytis. Bet jums dabar reikia padaryti taip, kad jinai neišsibarstytų, ponė Mazuronė. Reikia, tai mes ir stengiamės, žiūrėkit, Daiva, bet čia nėra. Ar jūs esat, jūs manim, ta vienijanti figūra, kuri gali išlaikyti partiją? Jūs labai gerus klausimus klausėt. Jūs klausėt klausimus tuos, kuriuos partija turi sakyti šiai dienai pati savo. Ir partija tai nėra Mazuronis, ar tai nėra koks Bukauskas ar Fiodoros. Partija tai yra daug tūkstančių žmonių, kurie rinko parašus, tai pačiai prezidento kompanijai 26 tūkstančių surinko. Tie žmonės, kurie dirbo, tie žmonės, kurie yra skyriuose, tie žmonės, kurie yra regionuose. Mes ir vakar pradėjom diskusiją su partijos aktyvų, su regionų žmonėmis apie tai, kaip mes matom dabartinė situacija ir kaip mes matom galimybę veikti politikui, kokią formą, kad maksimaliai minimizuoti. Aš kaip grįžkim pirmininkas į aš negaliu dabar, pasakyti, ponia, gerai, bet dabar grįžkim kad darysim į aš, šitai, ar darysim bet šitai. Pirmininkas Taip. Esat jūs. Taip. Pirmininkas yra tas, aplink kurį kažkas būrėsi, ar ne, lyderis šiuo atveju. Ir prezidentas lygiai taip pat. Pirmininkas yra tas, kurį išsirenka politinė organizacija. Gerai, nu, bet tai jį išsirenka. Taip. Tai vadinasi, jūs subūrėte, jūs kažkas išrenka, jumis kažkas tiki. Taip. Čia yra apie prezidentą, tą patį galim kalbėti, taip, ar ne? Taip. Komanda, kurią jisai žinoma, suvienė. Taip. Tai lygiai taip pat, tai jūsų manimo, jūs esat vienijantis lyderis. Va čia jūsų paties pozicija yra labai įdomi. Aš manau, kad aš esu turbūt labiausiai vienijantis iš visų kandidatų ir mano toks kaip ir būtų rinkiminis toks nešūkis, bet toks pagrindinis ten buvo kažkada ten gerovės valstybė, dar kurios nepavyko sukurti. Mano nuomonė, kad telkinti visuomenę arba susitelkusi valstybė yra ta vertybė, kurio šiai dienai labai trūksta.
Tai čia apie kandidatą prezidentą. Mes turim susiskaldimą turbūt visose srityse gyvenimo sferose, kokias be paimtume. Sveikatos apsauga, ten, nežinau, žemės ūkis, švietimas, kur be dursi, energetika, kur be dursi pirštų. Visur yra labai didelis susiskaldimas ir dėja nėra bandymo ieškoti telkiančių vardiklių. Ir čia yra mūsų valstybinių mastų pakankamai didelė problema, kad poliarizacija visuomenėje jį didėja. Ir to nematyti negali nei vienas iš kandidatų. Ir mes turim diskutuoti apie idėjas ir pasiūlymus, ką mes siūlom tam, kad ta poliarizacija mažėtų kiekvienoje iš mano paminėtų sričių. O ji yra ir ji didėjanti su kiekviena diena. Ir tai yra pavojinga visuomeniai. Tai gerai, ką jūs, tai aš jūsų šiek tiek klausiu ir apie partiją, ar jūs, kaip jūs manote, ar jūs vienijate šitą organizaciją, nes čia irgi yra labai svarbu tam, kad suprasti, apie ką jūs esate iš esmės. Daiva, jūs labai gerai klausiu. Aš tikiu ir aš noriu tikėti, kad aš vieniu. Ta pačia minutė, ta pačia minutė, o taip gali atsitikti, žinoma, kai aš pajausiu, kad aš ne vieniu, o bent jau nepadedu susitelkti, nekalbu apie skaldimą, jūs patikėkit manim. Aš tikrai priimsiu atitinkamus veiksmus ir atitinkamas atsakomybės. Jūs teisingai sakote, partijos lyderis turi būti vienijantis ir telkiantis. Jeigu taip nėra, arba jeigu jis pasijaučia, kad taip nėra, jis tiesiog privalo atlikti tam tikrus veiksmus, kuriuos demokratinėse valstybėse priima visi politiniai lyderiai anksčiau. Nutinka tokių aplinkybių, kai ne dėl nuo savęs priklausančių aplinkybių, tu kartais turi prisimti atsakomybę. Politika yra toks procesas. Čia nieko nepadarysi su to. Gali patikti, gali nepatikti. Tiesiog taip yra. Bandžiau aš jūs surasti kokią nors kažkokią programą ar kažką bent jau panašaus, tai nelabai pavyko, tiesą pasakius. Tai jūs, taip sakant, einat... Ne, turim programą, viską turim, mes tiesiog ar laukiam. Ar jūs pats kaip... Jo, aš turiu programą ir iš tikro aš laukiau dėl parašų rinkimo, žiūrėjom, kaip tas procesas pasibaigsis. Dar nėra pasibaigęs, dar laukiam vyriausios rinkimų komisijos verdikto dėl pateiktų parašų. Ir kai tik bus užregistruota, bus užregistruotas kandidatų, tai, žinoma, tą programą pateiksim. Tik reikia labai aiškiai suvokti, kad prezidento programa turi būti prezidentinė, o ne vyriausybinė. Ir mes aplamai valstybėje tokį turim šiek tiek kazusą, sakyčiau, su tais tiesioginiais prezidento rinkimais, kad mes renkam vieną ranką vyriausybę, kitą ranką prezidento vaidmenyje išrenkam antivyriausybę. Ir turim tokias situacijas, kaip, pavyzdžiui, pastaruosius keletą metų stebim, kaip vienam politiniam lauke veikia ir vyriausybė, ir antivyriausybė. Ir tiesiog tas nesusikalbėjimas jis būna, kuris dažnu atveju net kenkia valstybė. Ir tokiu atveju dėja mes stebėjom ne vieną ir ne du per pastaruosius keletą metų. Taip neturėtų būti. Ir mes jūs... su Latvijais, su Estais diskutuojam kartais, pas juos yra prezidentas parlamente renkamas ir jie vis svarsto, diskutuojam, kaip ten pas jūs ir kaip ten pas mus ir pliusus ir minusus dėliojam ir kažkaip geriausio varianto turbūt kol kas dar netradė, nei mes, nei Latvijai, nei Estai, kiekvienas savų pasiskundžiam šiek tiek. Bet nėra, žinotgi, ta prasme, yra rizika arba nėra jokios garantijos, kad jums būnant prezidentu nebūtų tokios situacijos. Tai pamėginkit save įsivaizduoti. Yra rizika, bet žinot, viskas priklauso, aš tikiu, nuo asmens brandos ir suvokimo, kaip jis suvokia tą poziciją, kurioje jis yra. Ir dėja, aukščiausių valstybės vadovų pozicijos yra tokios, kuriuose kartais tu savo asmeninį interesą, savo asmeninės ambicijas, asmeninį kažkokį ego ar net asmeninę savigarbą, tu kartais turi padėti šoną, kaip skausminga tai bebūtų, ir tiesiog suvokti, kad tave ir kitus aukščiausiam politiniam lygmenyje veikiančius asmenys turi vienyti vienas vardiklis. Tai yra valstybės interesas. Ir kitaip neturi būti. Dėja, mes stebėjom per pastaruosius keletą metų ir per pastaruosius metų tokių atvejų, kai tas bendras vardiklis būdavo šiek tiek kitoks. Komanda, kaip jūs sudarinėtumėt, esat pagalvojęs? Nes tarkim, vat, jeigu kalbam apie štabą jūsų, tai jeigu čia kas nors nepasikeitė, aš taip suprantu, kad jūsų kolega Valdemaras Valkiūnas yra... štabo vadovas. Taip, jis labai efektyvus ir labai efektyviai veikia renkant parašus. Ir turbūt yra, jis turbūt yra viena iš tų priežasčių, kodėl pavyko popieriniu būdu vien surinkti 23, beveik 24 tūkstančius parašų, ko nepadarė nei vienas kitas kandidatas, žinoma, kiti orientavosi internet. O kas čia jo per tokias stebuklai? Tiesiog žmogus labai darbštus, turi daug energijos, daug laiko ir važinėjo per visą Lietuvą, ėmėsi organizacinių veiksmų ir už tą aš jam esu tikrai labai dėkingas. Patikėkit manim, ne kiekvienas galėtų taip aktyviai dirbti šioje srityje, kaip jis dirba. Būtų jūsų patarėjų? Patarėjų turbūt nebūtų, bet aš suprantu, kur jūs lenkiat, bet žinot, greta jo tokių
galbūt, nežinau, netradicinių savybių, kuriuos kartais ir jūsų kolegas turbūt stebina savo netradicinių pasisakymų ar požiūrių ar panašiai, jis turi ir tokių netradiciškai teigiamų politikų savybių, kaip nemanipuliavimas vieni kitais, kaip neturėjimas jokių norų ar intencijų už nugaros kažkokių žaidimų vykdyti. Tai yra žmogus, kuriuo tikrai gali pasitikėtis. Jeigu jis turi problemą, jis ateina, jis tiesiai šviesiai tau pasako. Dėl jų išsireiškimų kažkokių posėdžių salėje, suprantu, kad gali kilti klausimų. Žmogus nestandartinis politikas, žmogus nestandartiškai išsireiškintis, bet ar tai yra nusikaltimas, aš nežinau. Ar matyčiau jam vietą prezidentūroje, turbūt ne. Bet tie nestandartai, suprantu, kad jums visai patinka, aš taip išgirdžiu. Žiūrėkit, aš ir savo vaikus auklėju kritiškai mąstyti. Ir man atrodo, šiai dienai mes auginam jauną kartą, kuri... Nu, kritinis mąstymas nuo nestandartinio, apie kurį mes kalbam, tai šiek tiek ne tas pats. O kas šiandien blogo nestandartinis mąstymas, jūs man pasakykit. Jūs skaitėt knygą, pavyzdžiui, apie Steve'ą Jobsą, apie ten kitus lyderius pasaulio, kokio mąstymo jie buvo, kaip jos aplinką priimdavo. Man ne viskas patinka, ką aš skaitau apie Steve'ą Jobsą, apie jo tam tikrus poelgius. Kartais atsitinka, kartais tokių dalykų yra. Ir man iš vis atrodo, kad mes pradedam gyventi visuomeniai, kur siekiam išoperuoti bet kokį kritinį mąstymą jauniems žmonėms. Siekiam išoperuoti klausimų kelimą, siekiam įdiegti, reiškia, kažkokį tiesos monopolį, vertybių monopolį, vieną suvokimą šabloninį. Ne į tą pusę nuklydom, ponia Mazuronė. Negali tai būti mano nuomonė visuomenė. Žmogaus savybė galbūt įžeidinėti, pasmerkti, kažkaip sumenkinti, suniekyti kitus, nėra kritinis mąstymas. Aš nepritariu įžeidinėjimui. Aš sutinku čia su jumis. Ar kažkoks nestandartinis ar dar kažką. Tai yra tam. Gal jam kai kuriais atvejais nepavyko tinkamai išsireikšti ar tinkamai suformuoti. Aš jau savo, nežinau, po pirmos kadencijos turbūt dar jaunas būdamas politikas darydavau tokių klaidų, kad kartais galvodavau, kad ant kito negražiai pasakydamas, tu gali savo susikrauti kažkokį politinį kapitalą ar politinius dividendus, bet jau antroji, trečioji ir ketvirtoji kadencijai puikiai suvokiau, kad tai yra netvarus sprendimas, beprasmybė ir tik save patį menkinantis veikimo būdas, o ne menkinantis to žmogaus, ant kurio tu pasisakai. Ir dar nemačiau nei vieno politiko, kuriam ant kito žmogaus purvo pilimas, ar žaidinėjimas, ar skaudinimas būtų sukūręs kažkokius politinius balus ir dividendus. Ir aš tikrai nesu šalininkas to ir niekad niekam nepatarčiau laikytis tokios politinės komunikacijos strategijos. Tai kas tiesiog yra neperspektyvų. Kas yra jūsų autoritetai, ar tokius turite? Tarptautiniai politikai. Nebūtinai, apskritai. Nu, vat, jeigu jūsų nu mano autoritetas Winstonas Čerčilis. Kodėl? Perskaičiau Boriso Johnsono knygą neseniai apie Winstoną Čerčilį. Tiesiog, kad tai vėl žmogus, aš jo nežinau, kaip jūs jis, sakytumėt, standartas ar nestandartas. Jo veikimo būdas. Nu, man atrodo, nestandartas. Man atrodo, jo gyvenimo būdas labai nestandartas. Jo, bet jeigu jis, žiūrėkit, jūs apie žydinėjimus tik kalbėjot, vat, jeigu jis vieno vakarėlio metu jam dama paklausė, sako, ponas Čerčilį, jūs girtas, o jis jai sako, o jūs negraži. Tai jam sako, o jūs chamas, o jis jai sako, aš iš ryto išsiblaivysiu, aš turiu vieną pliusą prieš jūs, kad aš iš ryto išsiblaivysiu, o jūs ir liksit negraži. Nu, tai čia jo yra frazės, bet tai yra žmogus tuo pačiu, mano nuomonė, nulėmęs, iš principo nulėmęs antro pasaulinio karo baigti. Savo sprendimais, drąsiais sprendimais, tokiais ne visiškai standartiniais sprendimais, ką jūs sakot, drąsiais sprendimais, bet paskui pralaimėjęs rinkimus. Nu, va tiesiog, kuriam priklauso aibė auksinių frazių ir formuluočių, turbūt iš visų dažniausiai cituojamų politikų, jis turbūt yra pirmam trejetuke, tai net nebejoju, kad tikrai turėtų būti. Tiesiog tai yra žmogus, kuris turėjo savo nuomonę vėl, turėjo kritinį mąstymą, man atrodo, nebijojo tos nuomonės reikšti, pakeitęs partijas kelis kartus, man atrodo, nemažiau nei aš, 2 ar 3 kartus jis ten mėtėsi irgi, bet tai nenumenkina jo laimėjimų prieš istoriją visų pirma. Bet Winstonas Čerčilis turbūt nebūtų prieštaravęs visuotiniam šaukimui, aš taip įtariu. Visuotiniam privalomam šaukimui. Taip. Aš nežinau, ar jis būtų, kiekvienas politikas veikia. O jūs prieštaraujate, aš kaip suprantu, taip. Nes mūsų politiniai programai to nėra. To nėra, beje, ne tik mūsų politiniai programai, kitų politinių partijų programuose to irgi nėra. Ir to nėra, kas svarbiausia, nacionaliniam politinių partijų pasirašytam susitarime, kuris pasirašyta šią kadenciją tarp visų parlamente atstovaujamų politinių partijų. Ir ten nėra visuotinio privalomo šaukimo ne šiaip sau, tačiau todėl, kad nebuvo politinio sutarimo. Ir ne tik tarp mūsų partijos, ir tarp kitų politinių partijų, kurios turbūt pačios už save susiformuluo savo poziciją. Ir tai yra ne šiaip sau. Bet ar jūs nepritarėte dėl to, kad nėra politinio sutarimo, ar jūs pats nepritarėte? Aš esu Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete. Aš puikiai suvokiu, kad visuotinis privalomas šaukimas
yra labai brangus malonumas, labai daug pinigų kainuojantis ir kuris tam, kad būtų efektyvus, mum yra nepasiekiamas dar dešimtmečiais. Turint omenyje mūsų infrastruktūrą, paruoštų žmonių būtina permokymą, kas 3 metai minimum turėtų būti ir panašus dalykai, turint omenyje mūsų kitus prioritetus, kuriuos mes turim labai aiškiai. Tai mes turim nesukomplektuotą profesinę kariuomenę, ją turim nepilnai aprūpintą, neturim oro gynybos, priešlaivinės gynybos, povandeninio domeno neturim visiškai turėdami Baltijos jūros pakrantę, ką ačiū Dievui dabar švedai šiaip netaip įstojo, švedai turi pakankamai stiprią, tai galbūt jie kažkiek padėtų. Antras prioritetas yra tarptautinio kontingento, tinkamas buvimas čia, nepamirškim, kad mes turėsim Vokietijos brigadą artimiausiu metu, kai tik būsim pasiruošę, tai yra 5-6 tūkstančiai kariškių su šeimomis, su vaikais, su reiškiasi savo gyvenimais, kuriuos čia reikės susikurti, irgi didžiulės lėšos reikalingos ir didžiulės pastangos įdėti. Mes turim komendantūrų sistemą kūriamą, mes turim šaulių sistemą reformuojamą, naujai finansuojamą su naujomis tvarkomis. Jūs, man atrodo, esat šaulė, jeigu teisingai, ne, dar suprantu, tai jūsų kolegų nemažai. Ir greta to mes turim vėlgi visuotinį šaukimą, kur visuotinį privalomą šaukimą. Aš klausiu, ar tie išleisti pinigai, nes tai yra labai brangus malonumas, visuotinį šaukimą. Tam, kad jis būtų efektyvus, reikia, nu, žiūrėkit, Latvijoje metus trukmė yra ruošia tam, kad paruošt karį su minimaliais baziniais įgūdžiais kažkokiais. Mes turėjom 9 mėnesius iki šitos reformos, dabar siūloma ją trumpinti iki 6 mėnesių. Tai per 6 mėnesius mes neparuošėm tinkamai žmogaus, mes tiesiog išmėsim tuos pinigus neefektyviai, mes neturėsim galimybės jį pertreniruoti, permokinti kas 3 metai minimum tam, kad jis atnaujintų tuos savo kažkokius įgūdžius, kurių net neįgyjo per 6 mėnesių mokymą. Tiesiog neefektyviai sukonstruota sistema. Mes ir sako, mes užpildykim pirmus prioritetus, kuriuos yra būtina pilnai užpildyti, daikim toliau ir jeigu toliau turėsim finansavimo galimybių ir infrastruktūros, tvarko, judėkim šitą linkmę. Bet mūsų problema yra, kad mes krašto apsaugoj visus poreikius ilgą laiką nefinansavę šitos ryties, leidė jai nusirist iki tikrai nematytų žemumų dėl objektyvių, kartais dėl ne visai objektyvių kriterijų ir priežasčių. Mes dabar sakom, vystykim viską vienu metu į visas pusės. Nesusistatė kažkokio sąrašo, kas mums svarbiau. Pirmas darbas, antras darbas, trečias darbas, ne, visus 4 vienu metu į visas pusės, tada trūksta pinigų, tada įveskim naujus mokesčius, tada naujų mokesčių įves negalima, nes pasirodo, nueinantis ministras pasako, kad kažkas vagė, tada liktai vogė, liktai nevogė iki galo neaišku, liktai gal politiškai pasakė, bet kažkas interesų grupės duomis ir panašiai, ir panašiai, žodžiu, daug tokių dalykų ir visas tas dalykas primena tokį chaosą ir negebėjimą tvarkytis netgi su esama situacija. Čerčilis neturėjo laiko pusmetį svarstyti, reikėjo priminėti greitus sprendimus ir būtent, man atrodo, tai ir lėmė tą sėkmingą rezultatą. Bet dar grįžtant paskutinis klausimas prie autoritetų, jūsų tėtisgi yra turbūt jūsų, na nežinau, politinis tėvas, galima tai pavadinti? Padaręs įtaką, kad jūs apskritai politikoje atsiradote, Valentinas Mazuronis, kuris irgi bandė darbo partijai vadovauti. Ir... Žiūrėkite, ar politinis... Lik jo pėdomą einate. Ar... Žiūrėkite, ar politinis tėvas, ar kaip. Matyt, čia turbūt yra įprasta praktika, kad vaikai augdami ir besivystydami kažkurioje terpėje, perima dalį tos terpės kažkokių veiklų. Žiūrėkit, Sabonio sūnus Sabonis, žaidžia vienas krepšinį, kitas treniruoja. Ten kažkokie notarų vaikai, žiūrėkit, notariato užsiima, reiškia, advokatų advokatūrų, medikų, žiūrėkit, šeimom, medicinos sektoriai. Tiesiog, kad vaikai augdami mato tą sritį, mato, kaip gyvena tėvai, mato, su kuo gyvena, su kuo susiduria. Nu, kaip sakyt, perima tą aplinką šiek tiek, nu ir natūralu turbūt, kad ir politikam taip atsitinka. Ir čia nereikia pasakyti, kaip ten bandė mano kadencijos karjeros pradžioje sakyti, kad čia vat atvedė, pastatė už ausų kažkur dar kažką. Nu, mes kalbam apie renkamas pareigas visų pirma, ne apie skiriamas, ne apie kažkokius konkursus, ne apie kažkokius dalykus. Mes kalbam apie, kaip pas jūs vat pokalbėje dėl darbo. Mes kalbam apie vienintelį konkursą, kurio yra pagrindinis žiūri ir teisėjas, yra visuomenė ir mūsų piliečiai. Aš suprantu, kad vis tiek tai buvo tai, žinoma, tam tikras. Pavyzdys, ar ne, kur jūs matydavote? Nu, žinoma, ir... taip. Tai mes su broliu tą nuolat matydavom. Brolis matė architektūrinę veiklą, jis architektų tapo. Aš mačiau politinę veiklą, aš į politiką labiau patekau. Tiesiog vienas perėmė vieną, kitas perėmė kitą, bet čia, man atrodo,
labai sveikintinas ir teigiamas dalykas, aš čia nieko blogo nematau. Tai mes ir nekalbam, kad čia kažkas blogai, tiesiog taip yra, taip, žinoma, įdomus. Bet man atrodo, čia natūralus procesas yra, jūs pažiūrėkit, ir yra tokių dalykų, ir toj pačioj politikui, Gentvilas su Gentvilu, ten nežinau, kas ten buvo, Valinskas su Valinskiene, buvo Glaveckas su Rutkelyte, buvo skirtingose partijose, tačiau irgi vienoje šeimoje politikai. Nu, ne dinastijos galbūt, nežinau, tiesiog, nu, atsitinka taip. Kartais dėl mano nuomonė objektyvų, bet vis tik galutiniam rezultate, dienos pabaigoje, kaip sako, galutinis sprendimų priėmėjas šioje srityje yra rinkėjas, o ne kažkas kitas. Ačiū, čia buvo Andrius Mazuronis, kandidatas į prezidentus. Dėkoju už tikrai įdomų pokalbį. Dėkui jums. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Visi geriausiu.